JAV toliau remia Lietuvos nacionalinio saugumo sektorių. Praėjusią savaitę JAV ambasada Lietuvoje valstybės sienos apsaugos tarnybai perdavė 3,2 milijono dolerių vertės paramą žmogui nešioti tinkamus radarus, naktinio matymo ir komunikacijos įrenginius. Šis perdavimas yra ilgalaikės dvišalės iniciatyvos tarp JAV gynybos departamento ir Lietuvos Respublikos rezultatas, skirtas didinti Lietuvos valstybės sienos apsaugos pajėgumus. JAV tradiciškai nemažai prisideda prie Lietuvos sienos apsaugos vystymo. Yra remiami pasieniečių mokymai, stiprinami kovos su radioaktyvių medžiagų kontrabanda pajėgumai ir taip toliau. Bendradarbiaujant su JAV energetikos departamentu, valstybinės sienos apsaugos tarnyba dalyvauja projekte dėl radiacinės kontrolės įrangos modernizavimo pasienio kontrolės punktuose. JAV toliau tęsiasi nusikalstamumo augimas. Jis visų pirma susijęs su masinėmis riaušėmis ir policijos veiklos apribojimais, tiek primetamu vietiniu leftistiniu politiku, tiek dėl pačių policijos pareigūnų susilaikymo nuo aktyvių veiksmų siekiant išvengti naujų kaltinimų. 36 iš 50 didžiausių JAV miestų nužudimų skaičiaus augimas procentais siekia dviženklius skaičius. Pavyzdžiui, Čikagoje per 7 šių metų mėnesius nužudimų skaičius išaugo perpus, lyginant su tuo pačiu 19 metais laikotarpiu. Šių metų Liepą nužudimų skaičius buvo beveik 2,5 karto didesnis nei pernai Liepą. Atlantoje šiemet birželį nužudimų skaičius buvo beveik 2 kartus didesnis nei pernai birželį. New York'e itin išaugo šaudynių skaičius. Iki rugpjūčio buvo užfiksuota 821 šaudimas ir 1000 pašautų aukų. Per tą patį laikotarpį pernai beveik 2 gubai mažiau, 446 šaudimai ir 551 auka. Priminsime, kad Čikagą ir New York'o jau seniai valdo Demokratų partijos merai. Kaip jau skelbėme, tai skatina didelį ginklų populiarumo augimą Amerikoje. Federalinių tyrimų biuro statistika rodo, kad ginklų įsigijimų ir reikalingų patikrinimų skaičius 20 metų Liepą lyginant su pernai Liepą išaugo nuo 2 iki 3,7 milijonų kartų. Palyginimui prieš dešimtmetį 10 metų Liepą buvo įvykdyta tik 1 milijonas tokių tikrinimų. Ramiajame vandenyne prasidėjo vienas didžiausių pasaulyje karinių jūrų pratybų RIMPAC 2020, angliškai Rim of the Pacific Exercise. Dėl COVID-19 jos yra žymiai mažesnės nei planuota. Dalyvauja tik 1/3 valstybių ir 1/5 planuoto karinio personalo. Pradžioje planuota, kad dalyvaus 30 valstybių, 50 laivų ir daugiau nei 200 lėktuvų, taip pat 25 tūkstančiai žmonių karinio personalo. Dabartinėse 2 savaičių trukmės pratybose dalyvauja 22 laivai, 1 submarinai ir apie 5300 karių. Pratybose, kurios akivaizdžiai skirtos stiprinti Kinijos sulaikymą koalicijos pajėgumas Ramiajame vandenyne, dalyvauja 10 valstybių laivynai – Australija, Brunėjus, Kanada, Prancūzija, Japonija, Naujoji Zelandija, Pietų Korėja, Filipinai, Singapūras ir be abejo JAV.